Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinėkonsultacija.lt ir šiandien noriu atsakyti į dar vieną jūsų klausimą, gana dažną praktikoje klausimą apie sugyventinių turto padalijimą. Situacija yra tokia, kad vyras ir moteris daug metų gyveno kartu, nesusituokę. Gyvendami kartu jie bendromis lėšomis įsigijo namą, kuris buvo registruotas vyro vardu kaip jo asmeninė nuosavybė. Vėliau jie susituokė ir jau daug metų gyvena santuokoje, tačiau šiuo metu iškilo klausimas dėl namo pripažinimo bendraja nuosavybė. Taigi, kaip yra iš tikrųjų, ar sugyventiniu įgytas turtas yra laikomas kiekvieno iš jų asmeniniu turtu ar vis dėlto jų bendru turtu? Teismų praktikoje sugyventinių turtas pastaruoju metu yra labai sėkmingai pripažįstamas bendraja dalinė nuosavybė ir padalyjamas abiems po vieną antrąją dalį. Asmenų gyvenimas kartu, bendro ūkio tvarkymas kartu, taip pat bendro turto kūrimas jų asmeninėmis lėšomis arba darbu, teismui yra pakankamas pagrindas pripažinti tarp asmenų buvus susitarimą dėl jungtinės veiklos, tai yra dėl partnerystės, siekiant sukurti bendrąją dalinę nuosavybę. Ir jums tai reikia įrodyti, kad jūs gyvenote kartu, vedėte bendrą ūkį ir siekiate įgyti turtą kartu. Taigi, kaip matote, sugyventinių turtas gali būti pripažintas jų bendraja dalinė nuosavybė. Šioje situacijoje moteris galėtų kreiptis į teismą su reikalavimu pripažinti namą bendraja dalinę nuosavybę ir priteisti jai vieną antrąją namo dalį. Žinoma, jeigu sutuoktinis sutinka, jūs viską galite išspręsti ir paprastesniu būdu, tai yra kreiptis į notarą ir kartu su sutuoktiniu pasirašyti turto padalijimo sutartį, kurią susitartumėte, kad tas namas yra laikomas jūsų bendraja dalinė nuosavybė. Jeigu nutiktų taip, kad šis ginčas baigtųsi skyrybomis, tuomet reikalavimą pripažinti namą bendrąją dalinę nuosavybę jūs galėsite reikšti ir santuokos nutraukimo byloje kartu su kitais savo reikalavimais. Taigi, jeigu esate tokioje situacijoje ir jums reikalinga pagalba, tai galite parašyti man elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt ir aš pasistengsiu jums padėti. Na, o visus kitus klausimus, kaip visada, galite pateikti mano internetiniai svetainiai teisinekonsultacija.lt ir aš labai greitai jums atsakysiu. Ačiū jums už tai, kad žiūrite. Nepamirškite prenumeruoti mano YouTube kanalo, kad gautumėte dar daugiau naudingos informacijos iš manęs. Ir iki kito karto.